Sveiki, eteryje laida Autopilotas. Šiandien laidoje matysite. Ar sustos gyvenimas, kai baigsis nafta? Autopiloto laidoje žvilgsnis į ateitį. Jau egzistuoja elektra varomi sportiniai automobiliai. Net senovinė pobėda varoma elektros. Net iš šiaurės ašigali žmonės ruošiasi vykti elektromobilį. Jeigu populiariausiose žiniasklaidos priemonėse nieko nėra minima apie kokį nors šedžių arba zvonkę, nejučiomis kyla nerimas, ar viskas gerai mūsų Marijos žemėje. Šiandien tokie nuogąstavimai kyla, jeigu jokių žinių nėra apie elektra varomus automobilius. Lietuva, kaip ir visas civilizuotas pasaulis, pamažu pradeda sirgti elektromobilių karštinę. Prieš savaitę registruotoje buvo oficialiai užregistruotas pirmasis lietuviškas elektromobilis. O sostinės rotušės aikštėje vykusią žaliojo transporto šventę Vilnius CO2 Green Drive susirinko daugiau žmonių negu į Pivašiūnų bažnyčio šventorių per žolinės atlaidus. Lietuviški elektromobiliai, tarsi gyvas priekaištas analogams, surinktiems automobilių pramonės monstrų fabrikose. Techniniai parametrai skiriasi simboliškai, o kaina kelis kartus mažesnė. Honda HR-V virsmas į Honda 3E, įskaitant paties visureigių įsigymą, kainavo apie 30 tūkstančių litų. Panašių parametrų gamyklinis elektromobilis kainuotų maždaug tiek pat eurų. Tokiai darai automobilį vieną savo, galbūt reikalavimus keliai kitokius negu didėjo automobilių gamintojai kelia, kad vis dėlto jie žiūri į savo reputaciją kaip gamintojo, į savo teikiamos produkcijos charakteristikas, kurios vėlgi nenori per daug, sakykime, daryti prastesnės negu jų gaminamų vidaus degimo variklių. Ir kitas dalykas, kad didžiosios kompanijos vis dėlto neturi tokio intereso, kad elektromobiliai būtų gatvėse, nes jie yra išleidę tikrai milžiniškas pinigų sumas, kurdami vidaus degimo variklius, visas sistemas. Ir tai yra jų investicija ir jie tikrai turi interesą ją apsaugoti. Manoma, kad rinkoje pasirodžius trečios kartos ličio jonų baterijoms, kurios leistų lengvajam automobiliui įveikti 300 km atstumą, bei jas įkrauti per 15 minučių, elektromobilių gamyba galėtų sudaryti iki 60% visų nuo konvejerių nuriedančių lengvųjų automobilių. Kol kas šie skaičiai gerokai kuklesni, tačiau viskas kinta tarsi kaleidoskope. Mindaugo elektromobilyje sumontuoti 13 kWh talpos akumuliatoriai leidžia įveikti maždaug 70 km atstumą. 300 km distanciją įveikti galintis Tesla Roadster turi 53 kWh akumuliatorius. Sukeitus baterijas, lietuviškas aparatas galėtų pasigirti identiškais rezultatais. Tačiau ir dabar pasidžiaugti yra kuo. Lietuviška Honda 3E turi originalų ir tikrai neprastai veikiantį elektros variklio valdiklį. Skirtumas esminis, kad mano yra pastovios srovės valdiklis, kuris labai yra, tokios tipo valdikliai yra labai populiarus tarp perdarytojų automobilių, tai yra perdarant automobilius, jie labai populiarus tiek Amerikoje, Anglijoje, Australijoje, kitose šalyse. Yra geresnių charakteristikų, yra kintamos srovės valdikliai, bet jie yra gerokai brangesni. Ir tai, aišku, įkandama yra didesniems gamintojams, bet tokiam perdarimams, kur, reiškia, yra mažesni tie automobiliai tiražai nuo vieno gal iki kelių ar dešimties, tai tokie valdikliai irgi yra populiarūs pastovios srovės su savo prastesnėmis šiek tiek charakteristikomis, bet iš praktinės pusės jų kaina yra mažesnė ir dėl to, kaip klausėt, kodėl tokia kaina, viena iš priežasčių, kad buvo daromas tam tikras kompromisas, kad padaryti tą projektą tokį suvaldomą ir tiek apimties, tiek kainos požiūrių. Nepaisant šio projekto sėkmės, Mindaugas tvirtino neketinas pats pradėti serijiniais elektromobilių gamybos. Tam reikia didesnių administracinių pajėgumų, todėl apie masinį tradicinių mašinų perdirbimą ar solidesnį gamybos tiražą būtų galima kalbėti tik radus stiprius investuotojus. Idėja yra tokia, kad šitas toks produktas, pavyzdžiui, nupirktas iš kažkokios tai, pavyzdžiui, serviso bendrovės ar mechanikų, jisai gali būti nupirktas ir pakankamai lengvai įdėtas į kitą automobilį, perdarant jį elektromobilį. Vienintelis tokios mašinos eksploatacijos rūpestis – grįžus namo prijungti maitinimo laidą. 95% energijos akumuliatorius gauna per pirmasis 4 krovimo valandas. Kelionė iš Vilniaus į Kauną šią mašiną kainuoja maždaug 9 litus, arba 4 kartus pigiau nei su benzininiu automobiliu.
Panašiai apie savo kūrinį kalbėjo ir kito lietuviško elektromobilio Jonelis konstruktoriai. Šiuo praėjo dėmesį kaustančio aparatu galima įveikti 100 km atstumą mieste ir maždaug 80 užmestyje. Pilnai pakrauti baterijas reikia 8 valandų iš buitinio elektros tiekimo tinklo. Turint specialią įrangą, tą pačią operaciją galima atlikti vos per 20 minučių. Kuo skiriasi elektromobiliai naudojami akumuliatoriai nuo akumuliatorių, kurie dedami į tradicinius automobilius? Tai sakykime, šitie akumuliatoriai turi būti gilaus stiklo, kad jas būtų galima iškrauti pilnai praktiškai. Švininiai akumuliatoriai, taip jų negalima iškrauti pilnai ir po to iš naujo pakrauti. Ir kitas dalykas svarbus labai, tai tie akumuliatoriai turi atlaikyti daug įkrovimo iškrovimo ciklo. Jeigu švininis atlaiko galbūt 800 įkrovimo iškrovimo ciklo, tai praktiškai su elektromobiliu nelabai apsimokėtų važinėti tada. Reiktų dažnai tos akumuliatorius keisti. O dabar tie akumuliatoriai, kurie įdėti, tai bent jau gamintojo teigimu, jie turėtų atlaikyti 3-4 tūkstančius įkrovimo iškrovimo ciklo ir tai jie dar bus gyvybingi, jų tiesiog talpa bus sumažėjusi iki 70%. Žaliojo renginio Vilnius CO2 Green Drive kulminacija tapo Maironio gatvėje surinktos traukos lenktynės tarp greičiausių benzinų varomų automobilių ir elektrinio Tesla Roadster. 283 tūkstančius litų kainuojantis amerikietiškas aparatas apgynė greičiausio pasaulyje serijiniu būdu gaminamo elektromobilio titulą. Savo varžovą Subaru Impreza STI trumputėje trasoje Tesla Roadster aplenkė, nors kvalifikaciniuose važiavimuose Subaru parodė geresnį laiką. Taigi improvizuota draga laimėjo Tesla Roadsteris, automobilis iš Amerikos, varomas tik elektros. Tad kas tai per aparatas? Apie jį šiek tiek smulkiau. Vilniuje pirmą kartą važinėjosi sportinis elektromobilis Tesla Roadster. Jis gaminamas Jungtinėse Amerikos valstijose. Tesla Motors tai amerikiečių kompanija užsimojusi gaminti masinius elektravaromus automobilius. Ir pirmasis jų žingsnis tai mažas sportiškas Roadsteris. Tesla pasielgė paprastai, nekūrė naujo kėbulo, o pirko jį iš Lotuso. Iš esmės kėbalas tai Lotus Elise, tik pavara originali, elektrinė. Amerikiečiai pasielgė protingai, tai buvo išvengta didelių investicijų, o Lotuso kėbulas puikiai tiko. Jis gaminamas iš aliuminio ir yra palyginus lengvas. Sunkiais akumuliatoriais apkrautam automobiliui jis puikiai tiko. Šis Tesla Roadsteris iš vietos iki 100 km per valandą įsibėgėja per mažiau nei 4 sekundės, o pilnai pakrautais akumuliatoriais gali nuvažiuoti iki 320 km. Kaip teigia gamintojai, suma, už kurią šis automobilis vartoja elektros energijos, prilygsta maždaug 2 litrams benzino 100 km kelio. Bet tai neabejotinai labai taupus ir tuo pačiu greitas automobilis. Tiesa, nebetrūkumų. Pirmą kartą išleidus Roadsterį, o tai buvo prieš 2 metus, automobilyje buvo įtaisyta pavarų dėžė. Bet tai buvo pernelyg nepatikimas agregatas, todėl Tesla inžinieriai jos atsisakė. Dabar Roadsteris neturi pavarų, visai kaip troleibusas. Tesla Roadsteris Europoje kainuoja tiek pat kaip ir Fisker Karma, apie 280 tūkstančių litų. Ar atsiras koks nors pamišęs lietuvis, kuris būtų pasiruošęs pakloti tokią sumą už mašiną, su kuria nuvažiavus iki Kauno, nebegalėtum grįžti atgal? Labai abejoju. Tęsime pasakojimus apie žalius automobilius. Ilgą laiką po parodos tampytas kaip konceptinis modelis, Paryžiuje pagaliau debiutavo Fisker Karma. Tai pirmas elektravaromas prabangus sedanas. Fisker Karma sukurta ir gaminama Kalifornijoje, privačiomis lėšomis. Automobilis pilnai pakrautas akumuliatoriais ir pilnu baku kuro gali nuvažiuoti iki 483 km. Iš vietos iki 100 km per valandą įsibėgėja per 5,9 sekundės ir pasiekia maksimalų 201 km per valandą greitį. Tuo pat metu jis vartoja vidutiniškai vos 2,4 litro benzino 100 km. Akumuliatoriai pakraunami per 6 valandas, o varomas tik elektros Karma gali nuvažiuoti iki 80 km. Tad kiekvieną naktį kraunamas Karma gali visai nenaudoti benzino.
Prireikus automatiškai įsijungia benzininis variklis, kuris krauna akumuliatorius. Benzininis 2 litrų 260 arklio galių variklis suka 175 kW galios generatorių, kuris generuoja energiją dviems elektros varikliams. Suminė jų gale 403 arklio galios ir net 1330 Nm sukimo momentas. Automobilis neturi pavarų dėžės, visai kaip troleibusas. Beje, Karma aprūpinta naujausios kartos nanotechnologija pagristais akumuliatoriais, kurie pasak gamintojų turėtų patikimai tarnauti bent 10 metų. Bet svarbiausia, kad tai labai komfortiškas ir prabangus automobilis. Jis pasižymi unikaliu šiek tiek Maserati Grand Sport primenančių dizainų ir prabangių interjerų. Automobilis savo formą primena kupė, nors iš tikrųjų tai keturvietis sedanas. Dauguma jo kėbulo detalių yra pagaminti iš aliuminio ir tinka perdirbimui. Kaip beje ir ratų diskai. Automobilio stoge sumontuotos saulės baterijos, kurios papildomai krauna akumuliatorius. Gamintojai teigia, kad šis automobilis ne tik ekologiškas ir ekonomiškas, bet dar ir puikiai valdomas, bei pasižymi pagirtinomis važiavimo savybėmis. Automobilis Europoje kainuos apie 270 tūkstančių litų. Per metus planuojama pagaminti iki 15 tūkstančių vienetų šių unikalių sedanų. Lietuvoje elektravaromi automobiliai ypatingai retas reiškinys, tuo tarpu pasaulyje jau važinėja šimtai ir daugėja kasdien. Štai nedaugam žinoma, Monte Carlo įsikūrusi įmonė Venturi sugalvojo elektravaromų automobilių užkariauti net Antarktidą. Venturi aktyviai remia Monako princas Albertas, o įmonė garsi ne tik tuo, kad kuria sportiškus elektromobilius, bet ir tuo, kad elektromobiliai siekia įvairiausių rekordų. Štai visai neseniai jie oficialiai užfiksavo 495 km per valandą greitį, pasiektą elektra varomu automobiliu. Šių metų vasarą Venturi paruoštas elektra varomas Citroen Berlingo įveikė daugiau kaip 13 tūkstančių kilometrų ir iš Šanchajaus atvažiavo į Paryžių. O štai šis monstras, varomas elektra, visai netrukus leisis į dar didesnę kelionę. Venturi Antarktida pavadintas vikšrinis automobilis bandys įrodyti, kad net atšiauriausiomis sąlygomis galima eksploatuoti elektromobilius. Ir jis dirbs Antarktidoje. Beje, šis automobilis Antarktidoje visiškai neterš gamtos, nes energiją jis gaus iš vėjo jėgainės ir saulės baterijų. Juokinga žiūrėti į elektromobilius, kurie pakraunami iš elektros energijos gaunamos deginant anglis ar mazutą. Antarktika visai kitokia. Antarktika dirbs arktinėje stotyje Princesė Elžbieta. Tai pirmoji mokslinė stotis pietų ašigalyje, kuri dirbs naudodama tik atsinaujinančius šaltinius – vėją ir saulę. Taigi nebereiks į Antarktidą gabenti jokių degalų. Venturi Antarktika mokslininkams bus išgabenta kitais metais. Antarktika skirta dirbti ekstremaliomis sąlygomis, juk ten nėra jokių kelių, todėl ir varomas jis vikšrais. Automobilis pritaikytas dirbti, kai ore tvyro iki 50 laipsnių šaltis. Jis lengvas, sveria vos 1200 kg. Viduje nėra įprasto vairo. Vairalazdę valdomi du elektros varikliai, kurie suka vikšrus. Taigi, Antarktidos valdymas primena vikšrinį traktorių arba tanką. Vairalazdės neturi mechaninių jungčių su varikliais, todėl visą kėbulą lengva pakeisti bet kokiu specifiniu kėbulu. Šis gali vežti iki tono svorio ir gali veikti iki 150 km atstumą be papildomo baterijų krovimo. Maksimalus greitis – 40 km per valandą.